Sveiki visi, su jumis esu aš Aidis ir šiandien mes žaidžiame Survival Games. Gerai. Opa, aš dabar esu turtingas, ouja. Izvyna, ne? Čia visi turbūt jau tymintis norite, ne? Jūs žinot, kad aš kieca, ne? O, čestas. That's what I need, mate. Čia kažkoks kaimelis lyg ir. What the fuck? Okay, what the fuck it's gavo to dariklį, what? Gerai. Labai tušia čia. Eik tu, savo niekad. Easy. Ką mes gauname? Nieko mes negauname. Gerai, pasijylinam. Ką mes čia matom? Vartai kažkokie. Kas už tų vartų? Šudmaliai. Pau! Gaidy, mirk. Gaidy, už tave. Škirsiu kai vaiką. Aš tave, aš būčiu tave, kai vaiką pakirtęs. Tu mandras buvai, eik, karoč. Eik, tu tą vaiką būčiau pakirtęs, ką jis ten mandavo, mandravojo. Ką man čia dabar bravleris kažkoks, bliamas zombis stovi. Ir da duoda čia kažką pasirink, kažkokius grybus asasinus čia. Legend. Nu, davai, nu greičiu, davai. Ko čia tiek laukti? That's not very bad map, žinot. Čia biškai lava, čia žmonių. Tas čia vapšiai dega kažkokiais tarantulais. Oh, fuck. I'm sleeping over here. Lavonai patiesti. Bus jam čia mandravoti prieš aidį. Užknis mane trukėjo. O, čistas. Kustam čistę. Šūts, niekas. Gal kažkas timintis norit, nes čia aš toks vienišas. Labai lakstau. Mat, nejauku. Žinot, kaip būna. O! Suradome. Žmogų, auką, ne? Viskas. Nu, ką jis padarė? Šūdą jis padarė. Gerai, niekas daugiau neturėjo. Too easy for me. You know that. Too easy. Kur kiti? Rūd, man kitus. Fucking naktis. Žinot, kas naktį vyksta? Nežinot. Gerai. Man reikia daugiau žmonių surasti. Man reikia daugiau žmonių. Apšiai nėra žmonių. Gerai, nieks negaudo. What the hell? Čia nieko, niekur nėra. What? Čia toks... Nu, šiai nėra. Toks ir mažas maps. Toksai nemažas maps, bet ir nesakau, kad labai... didelis. What the fuck, aš galu čia spavnas? Nu, jau tikrai ne... Fucking noob. Fucking piece of shit. Ačiū, kad žiūrėjote šitą video, nepamirštume paspausti patinka mygtuko, prenumeruoti mano kanalą ir komentuoti ant šį video kažką gražau, suprantat. Šiandien buvo Aidis ir iki kito karto. See ya later, my friends. Goodbye.